Labas rytas, mėlyjei. Šiandien buvau parduotuviai apsipirkti ir dabar noriu parodyti, ką nusipirkau. Išleidau visą $50. Tai pažiūrėkit, ką turiu. Tai 100% veganiška, tai matėte daržovių, vaisių, nusipirkau tahinį, kurį visada dedu į savo troškinukus, nusipirkau saldžių bulvių padažo kažkokio tai, kuris irgi yra veganiškas, ne kažkokio tai, jau jisai ragavusi, man labai patiko, ir veganiškų dešrelių, bei veganišką, tokį kaip, nežinau, kumpį gal galima pasakyti, bet tikrai turėtų būti skanu, nes man ta firma Veggie Delights labai patinka. Prieš keletą dienų pirkau štai tokius, tai parodysiu. Ai, va, dar dedu visada į savo troškinukus, tai ar tai kario lapo, ar baziliko, dar kažko. Ir pirkau štai tokius patties. Čia yra irgi veganiški. Tai turiu vieną, tai turbūt jį panaudosiu. Tai dabar parodysiu, ką gaminsiu pusryčiam. Apsiniaukė. Ryte truputėlį lijo. Bet tai nesutrukdys mums smagiai atšvesti Australijos dienos. Ane jau manęs laukia mieste, aš bėgu, gaudysiu autobusą ir skubėsiu į miestą taip pat. Pagal susitarimą mes turėsim šiandien pikniką. Tai pasiėmiau visokių užkandukų, pasiėmiau maisto, ką turėjau valgyti pietum, nu aišku troškinio neįsidėjau. Pasiėmiau veggie bites tokių, tai parodysiu viską. Štai yra mano patys mėgstamiausi. Vieni iš mėgstamiausių, dar yra tie kukurūzų traškučiai. Tai iš tie sardžių bulvių traškučiai. Paskui turiu štai tokių vegetariškų, veganiškų užkandėlių, kamoliukų. Ir pasiėmiau taip pat štai tokio marokietiško sardžių bulvių padažo su anakardžių riešutais. Ir pasiėmiau bananų, persikų ir slyvų. Ir dar jeigu kažko norėsiu pasipildyti, tai nusipirksiu mieste. Taip va, bus mano tokia veganiškas piknikas, nes net neabejoju, kad visi kiti turės ar tai kažkokių tai užkandžių su mėsytėm ir panašiai. Tai aš visada turiu tuo pasirūpinti. Ir labai gerai iš tikrųjų, kad čia nėra per karšta, nes kadangi norim lauke būti, tai jeigu būtų labai karšta, tai būtų labai karšta. Žino, kai būna karšta, tai būna karšta. Jo. Ir va, suknelė, kurią dėviu, tai ta, kur pirkau ir mano batukai. Sidabriniai iš Kimarto. Kimartas, tai toksai čia nežinau, man gal kaip primarkas, angliškas. $4 batukai. Ir va mano suknutė tokia, kurią nusipirkau už $7 nuolaidą. Ir kažkodėl pastaruoju metu labai jaučiuosi pavargusi. Tarkime, vakar visą dieną galėjau iš tikrųjų tik miegoti lovai. Gulėti lovai ir miegoti. Šiandien irgi jaučiuosi pavargusi, tokia išsekusi. Paskutinės 3 dienas tokia jaučiuosi labai be jėgų. Ir pasišnekėjau su savo butioku, jis labai domisi čakrom visom, domisi žvaigždynais, na visais tais, kaip tas žodis, astronominiais dalykais ir panašiai. Ir iš tikrųjų man jisai papasakojo, kad dabar sausis turi dvi pilnatys berods ir sakė, kad tos pilnatys yra labai stiprios. Tai todėl gali būti, kad taip labai paveikia tam tikrus asmenis. Jis sakė, jį taip pat labai paveikė paskutiniam dienom, sakė, jis irgi labai jaučiasi, kad neturi jėgų, dirba stovimą darbą ir atrodo, kad užmigs vietoje. Iš tikrųjų, man irgi taip anksčiau būdavo, tai dabar susimąsčiau, galbūt tikrai čia mane taip mėnulis veikia. Transportas šiandien tragedija. Ir vėl eilinį kartą aš turėjau laukti, labai gerai, kad buvau su draugu telefonu kalbėjau, tai tas laikas neprailgo, bet Anė mane laukė. Ir dar vienas dalykas gerai, kad pasirodo mūsų keltas šiek tiek vėliau atplauks, nes į vietą, kurioje praleisim šiandien pusdienį, reikia nuvykti su keltu. Tai mane Anė laukė ketvirtoj prieplaukoj, tai dabar einu ten, pažiūrėkite, kiek daug žmonių. Ir dar vienas dalykas, reikėjo visą
prieplauka yra aptverta. Čia aš stoviu visai netoliese Opera House'o. Ir aptverta yra todėl, kad turbūt žmonės ir Australija baiminasi terorizmo kažkokiu tai išpuoliu. Nes reikėjo praeiti pro vartus, turėjau savo rankinę padėti ir panašiai. Tai tikrai bus dėl kažko baiminamas, jau pažiūrėkit visur vėliavas. Visi švenčia Australijos dieną. Va, tai jau turėtų čia būti ir Anė. Žinokit, buvo nebuvo, bet labai pradėjo galvą skaudėti. Tai galvoju gal dėl to, kad kavos negeriu, bet jeigu tai yra dėl kavos, tai yra labai blogai. Tai tada aš kavos daugiau negerus, nes tikrai nenoriu tapti priklausomą nuo kofeino. O, čia labai daug žmonių, visi susibūrė. Taip pat čia turėtų būti ir fejerverkai. Ieškom dabar draugės Anės, kur čia jį gali sėdėti. Nu tai, o, oh, Annie's bum. Right next to my head. Hello, hello. Ah. Hang on, let me get my thing in. No, that's okay. I'm gonna get you a bum on the camera. Either ways. I mean, it's pretty nice bum to have on camera. True. Tai va, dabar pavalgėm, prisivalgiau. Labai skaniai tų veggie bowls, tų, kurio buvo atsivežus. Anė irgi jo atsivežė. Ir čia dabar draugai Anės, Ana ir dar trys draugai. Ana yra Brazilė, tie trys draugai yra argentiniečiai. Ir du iš jų yra vegetarai ir vienas veganas. Tai čia labai daug veganiško ir vegetariško maisto. Tai pavalgėm. Ir dabar taip tiesiog mėgojamės vaizdu, mėgojamės kompaniją. Anė dabar užleis muzikos. Power on, power on. No, it's okay. Power on. Continue. Ir žodžiu, dabar taip pasisėdėsim, pasibūsim ir nepasėmėm maudymas kostiumėlio, bet čia yra netoliese va merginos buvo pasižiūrėti atviras baseinas, toksai natūralus. Bet labai gaila, negaliu iššokti įsimaudyti, turiu tik tai suknelę. O šitaip šilta. Žinokit, tas galvos skausmas vis dar nepraeina, tai labai erzina. Bet nieko to, viskas gerai. Skaniai pavalgiau, tas svarbiausia. Pelėjai, ar esat bandę eiti per tą liniją, išlaikius balansą savo? Aš tai ne. Tad to jau pabandysiu. See, as soon as I get on it, my legs are like shaking. Why shaking my legs? Hang on. Actually, because you are so straight, try to bend your knee. Girl. Yeah, but I've got... It says, watch where you're going. Try to do it with your finger. Oh, yeah.
even lower, and look forward. Oh my god! See, it's not as easy as it looks, is it? No. I can't even put my leg there. Oh my god! Pirmas kartas, nu, bet žinokit, taip sunku, kad ne tas žodis. Bet va štai Anos draugė visai neblogai pavarė. Sakė, kad čia Brazilijoje iš tikrųjų šitas dalykas labai yra populiaru. Ir jie, štai argentiniečiai ir Ana Brazilė. Bet nežinau, man tai buvo labai sunku. Vien tik tai koja, kai padedu, už kartą pradeda drebėti ir sunku balansą tai išlaikyti. Turim ir mokytoją. Gal eisiu dar pabandysiu kartą. Na, taip pat dabar yra jau beveik 9 vakaro, aš pasigavau autobusą ir važiuoju namo, būčiau dar likusiu pažiūrėti fejerverkų, bet nelikau su Ane ir Ana, todėl, kad man būtų labai labai sunku pasigauti autobusą grįžti namo. Ir dabar mano dar čia to lūpa ne visai sugienu sugijo, čia liko toks šašiukas, bet nelabai fainai atrodo. Na, nieko gerai, tai ką rytoj ryte kelsiuosi anksčiau, darysiuosi arba namie treniruotę, sakiau, pagal Millionaire Boy, vaikina, pagal kurį labai dažnai darausi treniruotės namuose, arba išbėgsiu pabėgioti. Tai ačiū šį vakarą, mylėjai, kad žiūrėjote, tokia buvo mano Australijos dienos, toks buvo mano Australijos dienos praleidimas. Iš tikrųjų, tai nėra labai didelė šventė, iš tikrųjų šiuo metu labai vyko stiprus debatai dėl to, kad pakeisti pačią Australijos dieną į kitą dieną, todėl kad būtent šią dieną į Australiją 1788 metais buvo įplaukdintas Britanijos karinis laivynas, ką reiškia, kad buvo pradėtos, na, kaip ir užimti visos žemės, kurios priklausė čečiabudėms, aboriginams ir panašiai. Tai iš tikrųjų tai nėra labai gražus dalykas, nėra didžiulė šventė, nėra tai priežastis, dėl kurios reiktų švęsti šią dieną. Na, be kito ko, labai ačiū, kad žiūrėjote šį video. Jeigu patiko, spaudžiam like mygtuką ir rašom komentaruose, kas patiko. Jeigu norite daugiau užkviesti tokių video dienų su manimi, ar tai pasižiūrėti, ką aš valgau per dieną ar panašiai, leiskite žinoti, jūs galite sekti mane Facebook ir Instagram'e, mysvi.lt. Ir susitiksim kitam video. Iki.